Tad kaip pasigaminti pizzą per 10 minučių? Aš pasirinkau lavašą, mes nesigaminsime tešlos, o tiesiog išpjausiu lavašą ir jį panaudosiu mūsų pizzos gamybai. Taip, pradžioj gražiai išskleiskite jį ir užtepkite varškės kremu. Jį galite nusipirkti kiekvienoje parduotuvėje, galite su žalumynais pirkti, galite su grybais, kurį tik mėgstate. Kremas reikalingas tam, kad mūsų pizza būtų sultinga. Paskirstykite kremą ant lavašo, palikite ir laisvų, neteptų vietų. O dabar aš paimsiu tą pizzą ir perkelsiu ant skardos ir su glamžysiu. Tam, kad turėtume labai daug erdvės, kur patektų išlydytas sūris ir mūsų visi kiti ingredientai. Taip sulamdėm, atrodo kaip pyragas, iš tikrųjų ne kaip pizza. Ir dabar aš dar čia paplėšysiu mozzarellos sūrio į tuos būtent tarpus. Jeigu mozzarellos sūrio nepavyko jums nupirkti, tai galite naudoti fermentinį sūrį. Tik jokiais būdais ne kietai, nes tiesiog kietasis čia bus per aitrus ir neįsilydys gerai. Dabar paimsime avokadą, jį perpjausime per pusę ir išskopsime vidų. Dėsiu ant sūrio. Kadangi laiko turime tik tai 10 minučių, tai tikrai nėra laiko pjaustyti nieko. Turėkite omeny, kad avokadas tinka ne tik į salotas arba užtepėlės, bet galite naudoti ir ant picos, taip pat galite naudoti kepant kiaušinienį, įkepti kaip pomidorus. Tada aš naudosiu aštriuosius pipirus. Taip. Ir jeigu varškės kremas nesūdytas, tai šiek tiek druskos. O kadangi ant iškepusios picos dėsiu po to lašišą sūdytą, tai druskos tik tai vos truputį reikia. Tai ką, taip paruoštą picą aš šausiu į kaitintą apie 220 laipsnių orkaitę ir kepsime, kol gražiai išsilydys sūris. Ir tada ant viršaus dėsime rūkolą, dėsime spanguolių ir sūdytos lašišos. Taip pat galite čia naudoti ir kitą žuvį, pavyzdžiui, sūdytą skumbrę arba rūkytą, karšto rūkimo skumbrę, tai taip pat reikėtų paplėšyti ir dėti. O kas nemėgsta žuvies, gali žuvį pakeisti tiesiog parmos arba kokio nors senelio, labai gardžių kumpių, kurį tiesiog plonais griežinėliais reikėtų supjaustyti ir ant viršaus sudėti. Tai šaunu. Kepant picą svarbiausia jos neperkepti ir aš jau iš kvapo jaučiu, kad manoji jau iškepė ir einu ją ištraukti. Tai mozzarellos sūris jau išsilydė. Avokadas tapo dar labiau kreminis. Svarbu, kad naudokite avokado tikrai gerai prisirpusį, jeigu jo neturite, tai jau geriau tada visiškai jo čia nedėti, o jį pakeisti, pavyzdžiui, mango vaisių, nes mango vaisius, mozzarella ir lašiša tarpusavį ypatingai dera. Tai aš tiesiog dabar paimsiu lašišos, dėsiu ją tarp mūsų lavašų. Prieš valgant šitą picą reikėtų bent kokias 5 minutės palaukti, nes taip nuo mozzarellos galėsite apsideginti. Ir kaip minėjau, galite vietoj žuvies naudoti kumpį. Svarbu nekepti to kumpio, o visus ingredientus ant viršaus jau dėti kuo šviežesnius, tam, kad turėtumėt sveikesnę picą ir neperkeptą. Tai iš šonai visi yra traškus, vidurys traškus. Tada dedu veržgraščių. Ir jeigu italai dėtų citriną, tai lietuviškam variante aš barstysiu spanguolėmis, kurios priduos šiek tiek rūgštumo lašišai ir papuoš picą spalviškai. Štai. Ir vos šlakelį alyvuogių aliejaus. Na ir jeigu alyvuogių aliejus, tai galima tada truputį baziliką. Jeigu norit, kad dar jis labiau kvepėtų, tai truputį suplokite tarp delnų ir tada pasklis dar labiau aromatas. Štai. Alfa pica jau paruošta.